Nu ką? Kažkaip ramu, nes Lietuvos neišgirsime. Jo, atėjo metas rezultatams. Šiandien neturi mikrofoniukų, nes griežtai uždraudė juos čia neštis. Tai nežinau, tikiuosi, kad garsas bus geras, bet mes turim rezultatus. Manau, kad bus crazy. Manau, kad bus kažkokia nesąmonė. Labai baisu, bet labai fan, nes Lietuva jau finale. Pažiūrėkit pirmą reakciją mūsų YouTube, taip pat paspauskit like ir pasubscribinkit. Žiūrim. Kur čia ekraną geriau žiūrėti? Galėtų tenai rodyti. O rodė vakar per priekinę, ar ne? Gal įjungs dar. Nežinau, iš nesafe šalių. Aš beje nežiūrėjau odds'uose, ar pasikeitė, nes nors ir nepasikeitė. Užmesk akį dabar greit pažiūrim, ką odds'ai sako. Kas kyla, kas leidžiasi. Pusfinalyje, ne finale. Plojimai visiems nepatenkantiems. Semifinal 2. Kipras pakilo, Norvegija pakilo. Kipras nusileido. Kipras nusileido. Nieko nėra didelių pokyčių. Nu, pažiūrim. Aš tiesiog Albanijos noriu. Aš myliu Albaniją, aš noriu Albanijos. O visi kiti, kurie reikia, bus, manau. Pirma bus Australija arba Danija. Mes vakar ir praeitą kartą skelbė. Bet būtų labai neįdomu, jeigu taip pat Opijas skelbtų. Ai va, rodo tenai. Okay. Šilta publikos reakcija į Bulgariją buvo. Ir daug vėliavų Bulgarijos. Welcome back! Welcome back! O dar Armėnija reiškia nije. Tikėkimės. Ir ne Malta, tikėkimės. Ir ne Albanija. No, Albanija. Visai pasisekė į tą natą ištraukti ilgai. Ir stengiasi, bet gal pritrūko. Vakar geriau buvo per šį komisijų. Bet gal čia taip tik arenai nuskambėjo. Labai sunku komentuoti, nes čia labai kitaip skamba negu per televiziją. Rumanija, Latvija, Austėja. Denmark. Publikai labai patinka. Publikai patinka, uždarantysis numeris. Galės atidaryti dabar finalą. Jeigu ištrauks First Half arba Producer's Choice, Delta. Mother. Oh, she's nervous. Is she? Nu, tai prodė. Ai. Čia PR. Duokit siurprizą kokį. Yeah! Ačiū. Thank you. Thank you. I love you. Parodė Latviją. Nu gali siurprizų, ar nieko nebus, jokių siurprizų? Kipras gal? Kuria prasme siurprizų? Thank you. Kad nepatinka. Visos grįžtančios šalys. Ačiū. Welcome back. Welcome back. Yes. My crush. Pelnyta. Mano simpatija. Dar Čekija nepateko. Nu čia būtų labai didelis siurprizas, jeigu nepatektų. Čekija laimėjo komisijas. Albanija. Daug konkurencijos.
Privalom padaryti savo mymą. Yes. Čekija, please. Albanija, please. Dieve, heartbreaking bus. Bus heartbreaking. Denmark netgi paskutinės skelbs laimėtų. Ir dabar Azerbaidžan. No way. Arnoldas! Tai gerai, Danija 100% ir tada Čekija. Negali Čekija nepatekti. Bėga fane. Danija ir Čekija 100% turi būti. Taip. Ir tada paskutinis. Jau galėtų Čekija paskelbti, kažkaip man neramu. Na ir Danija, aišku, bet... Mes sakėm Čekija kaip Lietuva ir paskelbs 9. Austėja pralaimėjo gyvenimą. No, I'm sorry, Austėja. Austėja, aš atsiprašau, kad aš laimėjau prieš tave su Danija ir Latvija. Nu dabar tikrai Danija ir Čekija. Nu, nėra kitų variantų. O jeigu bus surprizų, bus labai nemalonu, nes ši mano mėgstamiausias dainos šiame bus. Nu, neskaitom Australiją. No, Latvija. Please, Danija dabar paskelbkit. Sakiau, ramiai lauksim, bet labai neramu dabar. Get it over with, paskelbkit Daniją. Nu čia net neįdomu. Laimėsim. Gavau per Daniją winner vibes. Tik tai antrus ar trečius šiemet. Ir kitas mano winner vibes, Čekija, dabar kabo ant plauko. Na, jeigu viskas yra tvarkoj, tai turėtų būti Čekija. Jeigu yra surprizai, tai... Bet kažkaip man tos surprizai jau būtų anksčiau buvę paskelbti, niekad nepalieka paskutinio surprizo. Nu, yra buvę Airija 2018, kai paskelbė. Ten buvo crazy. Aš sakiau, kad Liuksemburgas gali patekti, tai atsiimu viskas čia jau. Pamirškite. Jej! Publikos reakcija Armėnija didesnė gal truputį. Visus palaiko. Tik Azerbaidžano ne. Azerbaidžaną pasakė iš viso. Pasakė, bet nieks neplojo net. Susrodo. Plojam Latvijai. Austėja dar tiki. Ar tu tiki? Reikėtų split screen'o paskelbti, kaip Austėja. Čekija. Aš atsiprašau Latviją, bet Čekija. Gerūta kaip nervinasi. Gerūta, laikykis. Čekija. Wow, nepasigailėjo čekų, paskelbdami paskutinis juos. Po to, kaip pernai įvyko toks jų fiasko. Wow! Azerbaidžanas, Liuksemburgas, Armėnija, Šveicarija, Latvija. Klausykit, ar Odzai atspėjo visus 10? Ar Odzai atspėjo visus 10 pusfinalyje of Death? Taip. Aš dar šiandien sakiau, kažkam bus labai juokinga, sakom, nenuspėjamas, bus keisti rezultatai ir viską atspėjo. Oh my god, 10 iš 10 Odzai, wow. O pirmam 9, tai 19 iš 20. Wow. Odzai nepasišiukšino pusfinalyje, ar nepasišiukšins finale. Pagyvensim ir pamatysim. Stebėsim, kas vyksta, kaip keičiasi. Yes. See you all on Saturday, tiksliau on Friday. Pasimatysim kur nors tokiam tai live ar video, pažiūrėsim. Like, subscribe ir pamojuokit mum, tiesiog pamojuokit mum. Iki!